Nu, pliauga. Pocinėlė rau. Vardus, pavardės. Viską pasakysi. Ko pavirtai? Kaip kunigui dabar man viską dėstysi. Ar čia pirmą kartą mane apiplėšt nori? Tik turėk, ką nors. Taip prisistatė. Ar karo fašistai sugrėvė mūsų miestus? Ir Laisvų Respublikų sąjunga reikalingi pinigai? Aš valgyt nieko neturiu. Nieko, pliaugai susimokės. Tavęs ieškojo. Vokiečiai ieškojo, šitie tegul irgi paieško. Mačiau subadytą kašėtą. Kašėtą išdavė žmogų. Dėl to nukendėjo. Tylėsi? Stribai irgi daro taip pat. Sako, kad išdavikas kankina ir žudo. Karas tai karas. Tokios taisyklės. Į miestelį važiavo kareiviai. Kiek? Tamsta dirba iš vien su banditais miške. Kur dar jų yra? Kunigas esat, šūdo galelis.